padėsiu jūs ištraukti. Broli! Tu gyvas? Jūs tai... Ne jau visai mane pamiršai, aš Lilė. Mes galime apsaugoti tik tų šeimas, kurie dirba mums. Čia jūsų naujas vadas. Justas Adamonis. Pradedam ruoštis perversmui. Bitę minėjo ir žudikas. Reikėtų laikytis iš vien. Jį reikia likviduoti. Kaip mūsų draugas Leninas sakė, revoliuciją su baltom pirštinėm nepadarysi. Tamsta būk atsargus. Tu ir esi bitė! Taip lengva viską pamiršti, Justai. Kas su tavimi, negerai?